laisvė, o mes suprantam, kad tai yra valstybingumas, kad tai yra tautos išlikimo garantas, kad tai yra garantas ateičiai, kad tai istorinis įvykis. Ir be jo mes negalime išlikti kaip tauta, ypatingai gražiose gamtinėse sąlygose ir ant slenksčių visų Europos valstybių. Svarbi tuo, kad gali laisvai reikšti savo mintis, savo įsitikinimus, laisvai pasirinkti darbą, profesiją, ta prasme, gyventi ramiai, nebijant nieko kažko. Kaip pavyzdžiui, būna nepriklausoma šalis ir gali daryti. Ar jūs tikėjotės, kad dar sulauksite nepriklausomos Lietuvos? Tikėjomės, kaip lageriuose buvom, tikėjom visą laiką. Tenai sunkiomis sąlygomis 46 metais areštavo mane ir 3 metus bendruose lageriuose Uktoj buvom, paskiau išvežė į Kazakstaną prie Kinijos sienos. Tikėjom. Ir tėvai tikėjo, ir mes tikėjom. Ir mano vyras draugelis Antanas sakė, kaip jau tą dieną, kaip jisai jau apsuko, kaip jau. Tai jisai sakė, aš laisvės nesulaukiu, žmonės nesulaukiu. Tai va. Ir aš dar sulaukiu, nors jisai 72, bet va, džiaugiuosi už visus. Čia skaitė, kad kažkoks tai stebuklas. Nu, tiesiog stebuklas. Negalėjom mes įsisąmoninti, kad šitaip galėjo įvykti. Tokia maža Lietuva valstybė buvo valdoma tokios galingos didelės valstybės ir be savo kariuomenės, be jokia karo, paskelbė nepriklausomybę. Nu, atkūrė nepriklausomybę. Nu, tuo momentu jau kažkas tai buvo taip. Galbūt buvo vėliau, kitais metais, kai prasidėjo visas šitas dalykas, bet nes tuo momentu, sakau, jau buvo pribrenda tas reikalas. Buvo tokia situacija, kaip sakyt, kad tikrai jautėsi, kad jau bus paskelbta ir žmonės to norėjo. Žinote bent kelis signatarus, kurie pasirašė nepriklausomybės aktą? Nu, pirmoje eilėje tai aš žinau jau uteniškį, tai Albertą Miškinį. Nu ir eilė visų kitų, gali nebūtinai čia ir vardinti. Jis dabar suklys, bet manau Landsbergis tai buvo. O jisai buvo pirmininkas, o daugiau tai kaip ir nežinau. Bent kelis signatarus. Na, tai gal būtų Landsbergis, Prunskienė, Vaišvilas. Pirmą visus žinojau, visus. Uželytė, Landsbergis, Botus, Statulevičius, akademikus, Vilkus buvo akademikus, jau daug nebėra tų. Nezinskienė, Lylė nebėra. Iš šitų tai aš dabar nebegaliu pasakyti, kurie gyvi yra. Gal šitas ir Šėnus gyvus. Bet aš atsimenu, kad ne visi labai norėjo. Pradžiai buvo diskusijas, Brazauskas buvo prieš, kad reiškia, einam žingsnis po žingsnį, ne šitaip, kaip dabar paėmė, iš karto nepriklausomybė, nesąmonė, reikia Tarybų Sąjungą sudėti, siekti suverenitetą. Čia buvo, kurie nelabai norėjo. Na, ta pačia Juknevičienė buvo jau tada išrinkta. Nu, vien žodį daug. O kad reiktų pagalvoti, daug prisiminčiau. Aš jūsų paklausinėsiu ir patikrinsiu jūs, ar tikrai žinot, kokia yra Lietuvos vėliava. Taigi dabar, ar žinote, kokia čia, ar čia Lietuvos vėliava? Ne! Nu, bet pažiūrėk. Ne. Tai gal čia? O galbūt šita Lietuvos vėliava? Ne. O šita? Ne. Pažiūrėkit, spalvos lygiai tokios pat. Ne. O šita? Vaikai, dabar man pasakykit, aš jums parodysiu keletą vėliavą ir jūs turėsite pasakyti, ar tai Lietuvos vėliava ar ne.
Tai dabar šitą vėliavą. Tai Lietuvos? Ne. Ar tikrai? Tikrai. Ar šitą vėliavą Lietuvos? Ne. Ne? Tai galbūt šita vėliava yra Lietuvos? Ne. Na, pažiūrėk, tikrai, pažiūrėk. Ne. Tai šita vėliava yra Lietuvos? Taip, šita. Jūs Šita. Taip, tikrai. Taip. O ką galėtumėt pasakyti žmonėms apie Lietuvą, kurie niekada jos nėra matę, niekada nėra buvę čia? Kad čionais atvažiuotų atostogauti, nes čia yra gan gražu ir labai gera, šilta ir malonu. Ar geri žmonės Lietuvoje? Kai kurie taip, kai kurie ne. O kurių daugiau, ar gerų, ar nelabai? Aišku, kad gerų. O ko palinkėtumėt tiems visiems Lietuvos žmonėms? Laisvės, meilės ir laisvės. Lietuvoje matosi visi geriausi metų laikai ir čia mano tėvynė. Lietuva, akmuo prie slenksčio seno ir lietaus lašelis debesy. Lietuva, ugnis, kurią kūreno ir kurioj sudegsime visi. Ir tenai, kur po ilgų klajonių žemėn atsiguls mano galva. Nerašykit mano vardo žmonės, parašykit žodį Lietuva. Nerašykit mano vardo žmonės, parašykit žodį Lietuva. Mes, Utenos liberalus jaunimas ir Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio Utenos skyriaus nariai, kurdami šį filmą apie Lietuvos nepriklausomybę ir kovo 11-ąją, labai daug sužinojome ir supratome. Tai mums tapo didžiulę pamoką. Tikimės, kad jums taip pat. Lietuvos žmonėms mes linkime laisvės, vienybės, tolerancijos, kūrybiškumo, optimizmo.